Labas rytas. Šiaip atsikėliau prieš kokią 2 valandas, bet po to žiūriu, kad lyja, pasičekinu orus. Rodo, kad apie 11 valandą jau kaip ir nustos lyti, dabar truputis po 11. Turiu kiaušinių, išskepsim kiaušinienės. Reik pakuotis. Dar prabūdau kokią 5:30. Jaučiu, kad tai biški vėsoka. Gal dėl to, kad nedaug tos vakarienės valgiu, tai užsidėjau viršų termo ir viskas užteko, po to vėl smėgau miegoti. Nu va. Viskas nulyta. Laužiukas šlapias. Galim lysti lauką. Na, net ir palapinė net apdžiaus. Panašu, kad baidarė niekam nebuvo įdomi. Na va, bus neblogai. Tėkmė nepasikeitė. Cheers. Na va, kriokliai prasideda. Čia šlaitai atsiveria. Reikia irkluot. Šiandien tokia simbolinė diena, šiandien yra, kadangi kovo pirmoji pavasario diena, tai šiandien yra lygiai 9 mėnesiai, kai vloginu, tai toks mini jubiliejus, tai per 9 mėnesius aš paskaičiavau, padariau 274 vlogus ir būtent šitas yra 275 daily, kiekvieną dieną, nepraleidžiant nei vienos dienos. Bet tada daugelis klausia, kodėl numeracija vlogų yra kita, ne 275. Tai aš jau šitą aiškinau anksčiau, bet gal kas naujai prisijungia, nežinot. Ten pirmas 16 ar 17 vlogų, aš juos pradėjau numeruoti jau prieš kelionę Skandinavijos. Ir tai nebuvo daily vlogai, bet jie, aš montavau dažnai tos vlogus pakankamai, todėl pradėjau ir numeruoti. Tai ėjo ten pirmas, antras, trečias, ten ir 16, 17, jei neklystų 16. Ir tada 17 vlogas jau skaitosi pats pirmasis mano daily vlogas ir jisai būtent prasidėjo, kai pradėjau keliauti Skandinavijos kelionę su dviračiu. Todėl šita numeracija daily vlogo ir numeracija apskritai šitų vlogų, kur jūs pamatote užrašą su hashtagu, tai todėl ir skiriasi. Bet daily vlogus aš jau iškepiau 274. Tiek būtent dienų praėjo nuo birželio pirmos dienos. Ir šiandien ryte prabūdau palapiniai ir iškart suprantu, kad tarkim, net nieko nematydamas, gulėdamas miegmaišį, tu iš karto supranti, kad tai ne Suomija, ne Norvegija. Nu, gal kažkokia Europos gal šalis gali būti. Čia ką mes turim aplinkui, bet tikrai ne Skandinavijos šalis. Vien dėl to, kad tu girdi lojančius šunis,
Švedijoje, Norvegijoje, Suomijoje aš negirdėjau realiai palapiniai gulint lojant šuns. Ten visi šunys neloja arba žmonės jų neturi. Tai toks vienas niuansas. Tada girdi tekantį vandenį, bet tas vanduo visai kitoks. Ne kažkoks krioklys ar dar kas nors, ką galima dažnai rasti Norvegijoje. Tai irgi jau toksai mini niuansas. Na ir dar pravažiuojančios mašinos. Nors žinoma, aš nemažai nakvynių praleidau ir prie kelio. Tai šitas galėtų toksai būti kabliukas. Bet iš karto jaučiasi vien dėl šunų lojimo, supranti, kad esi ne Skandinavijoje. Truputis kultūrinių kontrastų. Va. Ir va. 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 Jo. Va. Va. Aišku, senas namukas. Viskas autentiška. Saulė leidžiasi. O aš dar kažkaip ne prie Vilniaus. Eit paspausti gazą. Na štai, Vilnius pasiektas su savo apleistais namais. Eina savo, toks krypi tokioje vietoje ir toks savo pastatėlis. Tuo turėčiau pradėti praplaukinėti pirmosius tiltus. Laivo rules. Tai ką veikia Vilniaus jaunimėlis. Per nerį neperskridęs, nesakyk op. Nu, gal kada ir paskraidysiu, bet dabar plaukam. Jau priplaukiau Šilo tiltą ir žiūriu, kad čia yra labai labai šaunių žmonių. Plius 10 karmos balų. Va, šiukšlės renka žmonės sekmanio vakarą. Kas šiukšlės renka, kas tolumo žvejoja. Kas fotografuoja. Šaunuoliai. Kai tavęs klausia, kaip esi buvęs arčiau mirties, tai arčiausi mirties, tai šitas palindimas po tilto kiaušų skaitosi. Kaip arčiausias buvimas prie mirties. Toksai. Bet jaučiasi lengvas. Gal. Gal ir ne. Plaukiam, plaukiam ir dailidė pasitiko, va. Jau lauks YouTube'ai vlogo. Grįšiu į Kauną ir iškart montuosiu. Jo, čia geras apšvietimas. Tai va, dailidė palaikė kamerą, pabūsiu iki biško operatorium. Tai šok, dailidė, va. Iki Vingio parko. Nu, viena vieta yra, priekį montuosi. So, iki! O, Aurimo įrankių perėmiau. Aurimas plaukė į Vingio parką, varau pasivaikščiasi po Vilnių. Ne, gerai. Sėkėjai čia pasišniūrais vaikštais, negali atsiginti. Iš visų šonų filmuoja, tik įplaukė į miestą. Iškart visur su kamerom pristoja. Visi kalbina, filmuoja. Aurimas ruošiasi Misūrio kelioniai. Treniruoja ir klavimo raumenukus. Čia tai ne dviratį mint? Nu, čia lengviau. Jo, čia srovė ne aš. Ir finišuoja olimpiado Aurimas Valjevičius. Wow! Dar apsivers trūkstu. Finišu. Finišu kaip tik. Vaba. Super. Nu ką, viskas. Prie tilto atplaukiau. Yra biški vandens, nes naktį lyjo. O aš kažkaip nepagalvojau. Bet gali lyti. Nu. Būna lietuvių. Kad kartais palyja. Sutemsim iki mašinas viską. Tvarkoj. Nepalikai čia apačio nieko. Nu kaip ir. Sutemu dabar. Jo, greitai. Šventai tikėjai, kad tilps. Kad tils. Nu va. Nieko. Biškai. Porą zateškių. Jo. Gerai yra. Tai ką, geros tau kloties. Dėkui už savaitgalį. Už baidarę. Iki, dėkui.